Sveiki, šiandien Barake LT kartu su Vilniaus pedagoginiu universitetu svečiuojasi vaikų globos namuose Utenoje. Kaip manote, ar paprastas žmogus gali padėti tokiam vaikui? Manau, kad kiekvienas iš mūsų gali padėti. Ir kada mes čia atvažiuojame su studentais pas tuos vaikus, jiem reikia ne kažkokių tai materialinių gerybių, jiem tiesiog reikia šilumos, jiem reikia bendravimo, jie nori pasišnekėti, pasikalbėti, pasidalinti savo įspūdžiais, galų gale susirasti savo naujų draugų, vyresnių draugų, kurie galbūt ateityje jiem padės, gal nukreipsi kažkokį tai kelią į mokslus ir taip toliau. Ir aš manau, kad būtent tas bendravimas yra pagrindinis dalykas, ko jiem dabar reikėtų. Nes materialiai tikrai yra aprūpinti valstybės, gal ne tiek, kiek norėtųsi, bet pagal išgalės valstybės stengiasi padėti. Kaip galvojat, ko vaikui tokiam labiausiai trūksta? Labiausiai jam trūksta šeimos, ko jam labiausiai trūksta dėmesio, šeimos ir bendravimo. Mes visą laiką galvojam, kad, sakykim, kad ir pačius savo vaikus ar neramindavi savo sąžinę, jeigu kažką ten vaikui prižadėjom, bet vis dėlto ten negalėjom laiku grįžti ar panašiai. Mes viską bandom atpirkti vairiausiais materialiniais dalykais, dovanom, saldainiais, ten pažadam vaikui kažkur nueit, bet nenueinam, ar ne, tai mes viskas perkam ir galvojam, kad to užtenka. O iš tikrųjų, kartais vaikui užtenka, kad tu jį apsikabini, su juo pabūni, nueini galų gale, pats suvaikėjai, pasirodai, kad nesi toks suaugęs, protingas, pasirodai kvailas, kartu su juo pažaisti. Aš manau, kad kaip ir visi vaikai, jam reikia tokio šilumos, meilės, bendravimo ir pabuvimo kartu. Tai aš tikiuosi, kad šiandieną mes taip ir padarysim. Ar manai, kad mūsų atvažiavimas čia iš tikrųjų kažko jam padėjo? Manau, kad padėjo. Bent jau šiuo momentu juos pradžioginam šiek tiek. Kas buvo linksmiausiai šiandien? Bendravimas su mažaisiais vaikais, ypač mergaitėmis. Ar labai tave nukankina? Labai. Sakykit, ar dažnai jūs aplanko? Aplanko, bet taip, kaip aplankėt jūs, tikrai jūs vieninteliai. Ar trūksta tokio dėmesio vaikams? Mūsų vaikams materialiai trūksta mažai ko, bet šilumos ir dėmesio labai trūksta. Kaip galvojat, ar paprastas žmogus gali pakeisti tokio vaiko gyvenimą? Paprastas žmogus atėjęs iš gatvės, gal vargu jisai bus priimtas, taip ir sutiktas. Vargu, ar mes jau pasitikėsim, bet kai jūs jau nebe pirmą kartą ir tiek šilumos atvežat mūsų vaikams, tiesiog visada prašom ir visada laukiam jūsų.